taip, aišku, susirinkom, ką aptart varžybas. Prieš dieną, vakar. Vakar sakiau, kad mes nesurinksim 8 žmonių. Ėmėmės visokių priemonių. Daktaras statė ant kojų, lipdė, klyjavo. Ir tie, kur mūsų yra paskolinami žmonės, už Joniškį, už Tauragį, kur žaidė. Ir tų vadovų atsiprašėm ir sakom, kad reikia mums blogai, mums reikia pagalbos iškritę žmonės. Surinkom šiaip taip net 11 žmonių. Bet treniravosi praktiškai ten 6 žmonės. Tai tokio komandinio supratimo prie jaunų vyrų gavosi vietoj to entuziazmo arba galimybės pasireikšti gavosi toksai chaosas, kur elementariose situacijose nesusigaudėm, neišgirdom, pritrūko drąsos ir taip toliau. Tai gaila, kad prieš savo žiūrovus turėjome taip pasirodyti, bet sakiau vyram, niekas čia gyvenimas nesustojo. Reikia ieškoti, reikia ieškoti ne priežasčių, reikia ieškoti išeičių. Priežasčių dabar ieškoti nereikia, reikia ieškoti išeičių. Supaprastinti kai ką, matyt, ne viską gali priimti. Jaunas galvas, ką treneriai sugalvoja, taip kad turim daug darbo. Sirituot rankovės ir turim dirbti. Be abejo. Mes žinojom, iš pradžių žinojom, kad mes neturim kažkokios tai daug patirties, mes turim daug entuziazmo, mes turim daug noro ir jeigu kas nors krinta, sakysim, čia roto virusas visą savaitę buvo iškritę žmonės, kažkas krinta, labai sunku sustyguoti ir kad busim pasiruošę, su kuo mes turim žaisti. Mes turim ne su patirtimi, mes turim žaisti su entuziazmu, su greičiu, su tokiu degimu. Bet jeigu jie nėra, jeigu ten pasižiūri žmogų, jis vos tenai pabėga, sunku kažką sukurti. Labai gaila, kad mums toks tvarkarašis. Mes žaidžiame namuose, gal nelabai kas stebėtus, jeigu šitai būtų išvykoje, žaidžiam namuose, norim prieš savo žmonės pasirodyti, norim atkurti tą veidą, bet norint padaryti reikia, vis tik reikia turėti ir jėgos, ir proto, ir viskas kartu, kad sutaptų. Čia vien gerų norų neužtenka. Galbūt tiems jauniems žaidėjams, kurie yra kūna ir skolinami nacionaliniai lygai, taip pat tenka žaisti ir studentų čempionatuose, galbūt jiems tiesiog jau įmonė stikti jėgų ir tiesiog jau čia tokie pervargę. Mes kaip tik kalbėjome apie tai, galbūt jau ir pavėlavom, kad jie žaidė, čia buvo, kai kuriems žaidėjams gavos 5 varžybas. Penktadienį, šeštadienį, sekmadienį žaidė su mumis, pirmadienį studentų lygą, antradienį Baltijos lygą. Taip, mes matėm, kad šiek tiek per daug, bet atrodo logika kokia, nu, ką treneris galvoja. Nu, jaunas, pasirinkai profesionalo kelią, turi ištverti. Aš vis sakau, palyginu ten profesionalus, šie NBA žaidėjai žaidžia 3 kartais 4 rungtynės į savaitę. Nu, toks krūvis puola, lygtai nesmaugiam, kad ten po 40 minučių žaistų, bet taip, galbūt sunku priimti tą ir informaciją ir atlaikyti tiesiog fiziškai. Bet šitą mes atkreipėm dėmesį, labai gera pastaba, bet mes patys taip atkreipėm dėmesį, kad galbūt per daug iškrito žmonių trūksta, sportuojam, dabar davėm palsėti, vėl klausiaus dabar jūsų, dabar davėm palsėti po Baltijos lygos varžybų lapkričio 1, sakiau, čia tokia liūdna šventė ir jūs palisėkit, atsikvėpkit, viskas, kipsim į darbus. Nežinau, čia gerai ir blogai. Treneri Koreniukas sužaidė geriausias rungtynes per karjerą LKL čempionate. Kaip
Aš taip, čia aš suprantu, kodėl tai buvo. Jis pilnas entuziazmo, jis galvoja, o aš buvau pernai neblogas čia žaidėjas, kodėl šiemet mūsų nekvėt. Jis neteisus, jeigu taip yra iš tikrųjų, čia aš juokauju, bet mes jį įkalbinom ir norėjom pakviesti. Jis sakė, kad išvažiavęs į Kiniją ir grįžt tik tai ten spalio pradžioje ir kažkada tai, tai ką pasitarėm su žmonėm ir sakom, tai lauksim, grįžt, dar negrįžt, tokios nebuvo konkretaus atsakymų. Gerai, kai žmogus turi ambicijų ir stengiasi žaisti. Sporte tas svarbiausia. Turėti ambicijų, turėti norą pasirodyti. Kitos rungtynės su Lietkabeliu ir vėl namuose, turbūt nuo kokių skaudžių pralaimėjimų LKL čempionate bus pakankamai psichologiškai nelengva. Tai nebijau aš tų psichologinių, todėl kad aš jiems sakau, tai skysta blaužius, taip sakysim, neįžeidžiant, pralaimėjimai ten turi smugdyti, dar kažkas. Nu, mes esam profesionalai, mes norim būti geri profesionalai, gal dabar tokie nesam, bet tai reikia viską priimti, čia yra žmogiška, čia yra natūralu, nenori Cleveland Cavaliers ar Golden State pralaimėti irgi pradžioj, ten būdami čempionai, dar kažkas, bet yra toksai sutapimas, kažko tai trūko, kažkas pervertino save, kažkas nesuderino, nesujungė. Tos priežastys ir pasireiškė va tokiu įtemptu grafiku, žaidžiant dar kažkas, ten trūko fizinės jėgos, čia nepadėjau, čia gauni, čia morališkai smugdo. Aš sakiau, kad tikrus vyrus sunkumai tai turi grūdinti, silpnus tai palaužti. Taip, kad tikiu jais, tikiu, kad jie padarys išvadas ir aš galvoju, kad mes sekmadienį poryt sužaisim tikrai geriau. Likau patenkintas rungtynėmis. Buvo gera gynyba, praleidom 57 taškus. Ir manau, kontroliavom visas varžybas, visus kėlinius išlošėm. Daugiau kaip ir nėra ką komentuoti prie tokio rezultato. Gal kažko prie rungtynės užvalgėt, kad po 2 kelnių 70% pataikymas iš 2 taškių, rungtynės baigėt su 50, tai iš 2 taškio pataikymo skaičiai skirtingi? Manau, kad praeitas varžybas, ką galėjom jau prametėm, nes buvo praeitas varžybas situacijos laisvi metėm, bet nežinau, niekas negalėjo pataikyti. Turiu galvoje Europos taurę, bet komanda pas mus yra pataikanti. Šiandien pataikėm. Bet ir to žaidimo planas, būtent po krepšių, karaliukas lygiai pavyko išnaudoti prieš rungtynes, turbūt dar akcentavot, kad reikia žaisti priekį? Neakcentavome labai daug, nes Šiauliai turi Birutį priešinį, yra lengva žaisti viens prieš vieną, bet bandėm, buvo neoderiniai, davėm kamuolį, matos, kad jėmėjo žaidimas ir jis su geru procentu išėjo, pataikė gerus metimus, nelaisvas, bet iš apžaidimo, taip kad šioje situacijoje taip pat buvo viskas tvarkoje. Aš tikiuosi iš jo ir toliau tokio žaidimo. Ar tikėjotės tokios lengvos pergalės? Na, aš nepasakyčiau, kad jinai buvo tokia visiškai lengva, vis tiek tai įtampa jautės. Čia yra krepšinis, čia yra daug pavyzdžių ir Utena, nes jinai irgi FIBA tauriai žaidė, vedė apie 20 taškų ir pralošė keturiais per paskutintą kėlinį išvaistė 15 taškų, tai čia tik atsipalaiduosi ir pralaimėsi, bet jau matęs, kad situaciją valdėm šį kartą. Manau, kad taip. Manau, kad pas jį buvo motivacija, noras pasirodyti prieš buvusią komandą ir jam gerai tai pavyko. Po komandą nevėdžio komandą, praeitą savaitę Lietuvos rytas, dabar Šiauliai iš esmės trečia pergalė po prasto sezono starto 4 pralaimėjimų. Jaučiat gerėjantį komandų žaidimą? Na, aš nepasakyčiau, kad tas žaidimas, aišku, nebuvo idealus sezono pradžioj, bet reikia žiūrėti, su kuo mes žaidėme sezono pradžioj. Visi labai akcentuoja, kad mes pralošėm labai daug varžybų.
bet mes pralašėm 4 varžybas ir mes žaidėm su Neptūnu svečiuose, su Lietkabeliu svečiuose, kurie eina į pirmą trietuką. Pralašėm, aišku, Dzūkijai, taip pat svečiuose, pačiam gale. Tai aš nepasakyčiau, kad mes, kaip buvom užplanavę taškus, laimėt prieš Neptūną svečiuose, Lietkabelį, mes jau žaist, kovoti, bandyti, bet mums nesigavo tai.